Labas vakaras, LRT televizija pradeda tiesioginę transliaciją iš Vilniaus, iš Lietuvos futbolo federacijos stadiono, kur netrukus prasidės pasaulio futbolo čempionato atrankos turnyro rungtynės tarp Lietuvos ir Latvijos komandų. Tai prieš paskutinės Lietuvos futbolininkų rungtynės šiame pasaulio čempionato atrankos varžybų cikle. Priminsiu, jog su Latvijai žaidėme visai neseniai rugsėjo 6 dieną Rygoje ir tada buvo pralaimėti rezultatų 1-2. Apie visą kitką pakalbėsime šiek tiek vėliau, o dabar nieko nelaukiant, aš suteikiu žodį savo kolegoms ir netrukus pamatysite siužetą, kuris buvo nufilmuotas šiek tiek anksčiau ir jame sužinosime, pamatysime, ką prieš šias rinktinės kalbėjo Lietuvos rinktinės futbolininkai ir rinktinės vyriausiasis treneris Igoris Pankratjevas. Grįžtame į Vilnių, į Lietuvos futbolo federacijos stadioną. Savo ekranuose matome Latvijos ir Lietuvos rinktinės. Maždaug po 5 minučių prasidės rungtynės. Tradiciškai, kaip ir kiekvieną kartą prieš rungtynės, netrukus bus atlikti Latvijos ir Lietuvos valstybiniai himnai, o po to jau arbitrai iš Farerų, būtent jie vadovaus rungtynėms, paskelbs apie šių rungtynių pradžią.
pasaulio futbolo čempionato atrankos turnyro rungtynės prieš paskutiniosios Lietuvos komandos rungtynės. Lietuva-Latvija, kaip jau minėjau, rugsėjo 6 dieną Rygoje buvo pralaimėta mūsų kaimynams rezultatu 1-2. Matote Latvijos rinktinės sudėtį, pagrindinė sudėtį ir atsarginių žaidėjus, apie tai mes irgi šiek tiek neklausime vėliau. Trumpai apie situaciją turnyro lentelėje. Lietuvos komanda per likusias dvejas rungtynes, šiandien su Latvijais ir antradienį Kaune buvo žaidžiamos rungtynės su Bosnijos ir Hercegovinos futbolininkais. Sėkmingai susiklosčius toms rungtynėms Lietuvių dar turi teorinių šansų pakilti į trečią vietą turnyro lentelėje, pasivyti Slovakijos komandą, kuri turi 12 taškų. Lietuvių per 8 rungtynes yra surinkę 8 taškus ir galima labai lengvai prisiminti, kaip tie taškai buvo renkami, 2 pergalės prieš Lichtensteiną ir 2 lygiosios su Slovakijos komanda. Latvijos futbolininkai per tas pačias 8 rungtynes surinko taškų mažiau, jų sąskaitoje 7 taškai, jie yra 5 vietoje. Toliau Lichtensteinas 6 vieta, 2 taškai, taigi lietuviai jau į 6 vietą nukristi negali, tačiau iš esmės tai rungtynės dėl 4 vietos atrankos grupėje ir savaime suprantama, kaip daugelis sako, rungtynės dėl garbės, dėl orumo ir siekiant revanšo, žaidžiant su nuolatiniais mūsų varžovais Latvijos futbolininkais, siekiant revanšo už pralaimėtas rungtynės rugsėjo pradžioje. Na, grupėje pirmauja, priminsiu, Bosnija, Hercegovina ir Graikija, abi komandos turi po 19 taškų ir kitos lietuvių rungtynės su Bosniais Kaune gali būti labai svarbios Bosnijos futbolininkams. Šiandien šios komandos taip pat žaidžia Bosnija namie susitinka su Lichtensteinu, Graikai namie žaidžia su Slovakijos komanda. Ir jeigu ir Bosnija, ir Graikai iškovos pergalę, tokiu atveju Bosniams greičiausiai Lietuvoje reikės tik pergalės, nes surinkus po lygiai taškų geresnis tarpusavio rungtynių santykis lemtų, kad Bosnija ir Hercegovina užimtų pirmąją vietą grupę ir iškovotų tiesioginį kelialapį į pasaulio futbolo čempionatą Brazilijoje. Graikams tokiu atveju tektų žaisti papildomas atrankos rungtynės. Tačiau tai jau Bosnių ir Graikų problemas, o mes grįžtame prie to, kas vyksta čia Vilniuje, kas netrukus prasidės. Jau minėjau, arbitrai iš Farerų salų, 36 metų Petūras Reinertas ir jam talkina Reginas Egholmas ir Janas A. Lidarenda. Ketvirtasis arbitras, Torodūras Hjaltalina iš Islandijos. Komandų sudėtis pirmiausia apie Lietuvos rinktinę. Igoris Pankratevas, priminsiu, pakeitęs rugsėjo mėnesį Čabą Laslą. Nu, mano nuomonė ir kolegų nuomonė pasirinko gana įdomią sudėtį. Kaliams tas įdomumas, kaip tas įdomumas atsilieps žaidimui, mes sužinosime, stebėdami šias rungtynes. O dabar, nieko nelaukdamas, supažindinu su Lietuvos rinktinės sudėtimi. Būtent Lietuvos futbolininkai pradėjo šias rungtynes nuo aikštės vidurio. Taigi vartininkas, pirmasis numeris Giedrius Arlauskis, Kazanės Rubino klubas. Gynėjai ketvirtas Tadas Kijanskas, jis taip pat ir komandos kapitonas, žaidžia Izraelyje, Haifos Hapoelio klube. Šeštas numeris, beveik po metų pertraukos į rinktinę sugrįžęs Marius Žaliukas, esantis šiuo metu peržiūroje Anglijoje, Queen's Park Rangers klube. 17 numeris, Valdemaras Borovskis, žaidžiantis Latvijoje, Daugavas klube. Ir dabar stebime Latvijos komandos ataką, pavyks apsiginti Lietuvos futbolininkams. 8 numeris, Egidijus Vaitkūnas, vienintelis A lygos atstovas rinktinėje šiuo metu aikštėje, žaidžiantis Vilniaus Žalgirio komandoje. 13 numeris, Saulius Mikoliūnas, greičiausiai šiose rungtynėse žais krašto saugu, nors pastaruoju metu dažniausiai rungtyniaudavo būtent krašto gynėjo pozicijoje, tačiau gali būti, kaip jau sakiau, kad šiose rungtynėse mes Saulių Mikoliūną rungtyniaujantį Ukrainoje, Sevastopolio klube, pamatysime krašto saugo pozicijoje. Kiti saugai, 18 numeris Mindaugas Panka, Izraelyje žaidžia šis futbolininkas, Kirjat Šimonas Hapoelis. 20 Mindaugas Kolonas, Baku klubas, Azerbaidžianas, 16 Kęstutis Ivaškevičius, taip pat Izraelis, Tel Avivo Bnei Jehudos klubas. Ir 22 numeris, jeigu neklystu, bent oficialiose rungtynėse pirmą kartą starto sudėtyje rungtyniaujantis Fiodoras Černichas. Maskvoje gimęs futbolininkas, tačiau turintis Lietuvos pilietybę, rungtyniaujantis Baltarusijoje Mogiliovo Dniepro klube. Jis atrodo jauniausias žaidėjas, šiuo metu aikštėje jam yra 22 metai. Ir polėjas 9 numeris Deividas Matulevičius, rungtyniaujantis Rumunijoje Tirgužių Pandūrio klube. Ir kaip jau minėjau, komandos vyriausiasis treneris Igoris Pankratevas, 49 metai šiam futbolo specialistui, pakeitęs Čabą Laslą. Sakiau, kad sudėtis gana įdomi. Pirmiausia, turbūt reiktų priminti, kad Igoris Pankratevas šį kartą nepakvietė į rinktinę ne tik tų žaidėjų, kurių nekviesdavo ir Čabą Laslas, tai yra
Tomo Danilevičiaus, nepakviestas yra Deividas Šemberas, tačiau šį kartą nėra komandoje ir nepakviesti buvo į rinktinę. Ir Marius Stankevičius taip pat nėra komandoje. Ir Edgaro Česnauskio nėra, Žydrūno Karčiamarsko, žodžiu, na, tarsi ir jauninama komanda, tačiau jeigu pasižiūrėtume į komandos sudėtį, į žaidėjų amžiaus vidurkį, na, nėra ta komanda tokia jauna, tačiau kaip jau pasakė pats Igoris Pankratyvas, tai jo sprendimas ir tarsi ir jis prisima atsakomybę už tuos žaidėjus, kuriuos jis pakvietė ir už tuos žaidėjus, kuriuos šiuo metu išleido į aikštę. Netgi iš tų žaidėjų, kurie yra komandos sudėtyje, ko gero, kai daugeliu taip pat trūksta ir Deivido Česnauskio galbūt, kaip jau minėjau, rungtyniaujantis Baku klube futbolininkas, taip pat galbūt, kai kam trūksta ir Darvido Šerno, kurie kol kas yra atsargoje ir galbūt pasirodys jau vykstant rungtynėms. Taigi tiek kol kas apie Lietuvos rinktinės sudėtį, o dabar Latvijos futbolininkų sudėtis, kurie dabar kaip tik su kamaliu siunčia į link Lietuvos rinktinės vartų, tačiau kamuolys atsiduria už aikštės ribų. Taigi, Latvijos rinktinė pirmas numeris, vartininkas Andris Vaninas, rungtyniaujantis Šveicarijoje, Siono klube. Gynėjai antras Vitalijus Maksimenko, rungtyniaujantis Anglijoje, Brightono klube, antrasis Anglijos divizionas. Ketvirtas Nauris Bulvitis iš Rygos Konto, beje įmušęs pirmąjį vartį Rygoje vykusiose rungtynėse. Šeštas Vladislavas Gabovas, dar vienos konto žaidėjas. Ir 13 numeris komandos kapitonas Kasparas Gorkšas, rungtyniaujantis Anglijoje Rydingo klube. Saugai penktas komandos veteranas Juris Laizanas iš Rygos Konto. 17 Artūras Ziuzinas, žaidžiantis Rusijos Kaliningrado Baltikos klube, tai antrasis Rusijos divizionas. 18 Aleksandras Fertovas Rygos Konto. Ir polėjai, greičiausiai polėjas vienas nominalus, tai 9 numeris Marius Varpakovskis, pastaruoju metu rungtyniaujantis Graikijoje ir Gotelio klube, manau, puikiai pažįstamas daugeliui sirgalių žaidėjas, rungtyniaujantis savo laikų tokiose komandose kaip Kyjevo Dinamo, Splito Gaidukas, Ispano Getafe, Vigo Celta, dabar žaidžia Graikijoje. Ir Mariui Varpakovskiui polime talkins. 10 numeris Denisas Rakelis iš Lubino Zaglembės klubo Lenkija. 16 numeris Valerijus Šabala iš Rygos Konto. Ypač į pastrąjį futbolininką siūlyčiau atkreipti dėmesį. Jauniausias Latvijos rinktinės žaidėjas, jam vos 19 metų, tačiau pridarė pirmose rungtynėse žaidžiant su Lietuvos futbolininkais Rygoje. Tikrai daug nemalonumo mūsų komandai buvo labai aktyvus, kūrė pavojingus epizodus. Kelis kartus galėjo pasižymėti ir pats. Taigi šis futbolininkas vertas dėmesio ir galima, kaip jau sakiau, atkreipti dėmesį į tai, kaip jiems seksis rungtyniauti šiandien. Ir komandos vyriausiasis treneris Marijanas Pacharis, dar neseniai rungtyniavęs pats, žaidęs ilgalaik Anglijoje, Southamptono klube, o tuo tarpu pavojingas epizodas prie Latvijos rinktinės vartų ir puikios galimybės dabar neišnaudoja Mindaugas Kalonas. Tiesiai prieš vartus. Gavo kamuolį Mindaugas Kalonas, dėja smūgiavo tiesiai vartininką. Dar kartą štai šis epizodas. Nesėkmingai čia sužaidė Latvijos rinktinės gynėjai. Kamuolys nusileido faktiškai ant kojos Mindaugui Kalonui ir sėkmingai Azerbaidžiane rezultatyviai Azerbaidžiane rungtyniaujantis Mindaugas Kalonas dėja pasižymėti nesugebėjo. Pirmasis pavojingas epizodas. Šiose rungtynėse rezultatas lygus 0-0. Sužaistos 6 minutės šiose rungtynėse arbitras iš Farerų mūsų ekranuose. Petūras Reinertas. Latvijos komandoje taip pat yra netekčių, nėra kelių svarbių žaidėjų. Pirmiausia, nėra beigas abejonės Artiomo Rudnevo. Negalima sakyti, kad jis yra Latvijos rinktinės atakų lyderis, nes rinktinėje šis futbolininkas rungtyniauja kol kas neįtin rezultatyviai, tačiau labai sėkmingai jis praėjusiame sezone rungtyniavo Vokietijoje, Hamburgo klube buvo rezultatyviausias šio klubo žaidėjas. Tiesa, šiame sezone rungtyniauja kur kas mažiau. Rudnevas, jo laukia nosios operacija, liko Vokietijoje, jo nebus šiose rungtynėse. Taip pat nėra labai svarbu žaidėjo Aleksandro Caunos iš Maskvos CSKA klubo, būtent per Čempionų lygos rungtynės su Müncheno Bayernu. Cauna gavo traumą ir priversta dabar ją gydytis. Tuo tarpu dabar kampinis prie Latvijos rinktinės vartų, pavojingas epizodas ir įvartis. 1-0 Lietuvos rinktinė įsiveržė į priekį po kampinio. Kamuolį galvą į vartus siunčia ne kas kitas, o Fiodoras Černychas, apie kurį aš jums kalbėjau.
Mogaliovo Dniepro klube rungtyniaujantis jaunas 22 metų futbolininkas. Pirmasis atsidūrė prie kamuolio ir nukreipė į vartus. 1-0 Lietuvos rinktinė priekyje, tai atsitiko 7-ąją rungtynių minutę. Netrukus turėtume dar kartą pamatyti šį epizodą. Štai smūgis nuo kampinio Gerelės ir aplenkęs varžovus galvą į apatinį vartų kampą sėkmingai smūgiuoja Fiodoras Černychas. Štai toks, galima sakyti, faktiškai debiutas Fiodoro Černycho. Vos antrosios, jeigu nemeluoja statistika, šio futbolinko rungtynėse, kaip jau sakiau, oficialiose rungtynėse startinėje komandos sudėtyje, bent jau aš neatsimenu, kad žaistų šis futbolininkas. Taigi Fiodoras Černychas 7-ąją rungtynių minutę siunčia kamuolį į Latvijos rinktinės vartus ir rezultatas 1-0. Ir iš karto matome, gali būti pavojingas Latvijos atsakas, prasižengia netoli baudos aikštelės Lietuvos futbolininkai, baudos smūgis Lietuvos rinktinės vartų, priminsiu, vartus gina Giedrius Arlauskis. Rungtyniaujantis Kazanės Rubino klube, na, gal rungtyniaujantis pasakyti ir per daug skambiai, nes dėja labai mažai gauna laiko žaisti tame klube, labai epizodiškai pasirodo aikštėje Giedrius Arlauskas, taigi jam irgi svarbios šios rungtynės. Ir tokį sprendimą pasirinko Latvijai. Pažymė pasiuntė kamuolį arčiau vartų Latvijos veteranas Jūris Laizanas. Laimė, viskas baigėsi sėkmingai. Lietuvos futbolininkai apsigynė ir jie toliau pirmauja rezultatų 1-0 šiose rungtynėse. Taigi, kaip jau minėjau, nėra Latvijos gretose Artiomo Rudnevo, nėra taip pat Aleksandro Caunos ir nėra svarbaus gynybos žaidėjo Ritvaro Rūginio iš Rygos Konto klubo. Šis futbolininkas negali žaisti dėl diskvalifikacijos. Tuo tarpu aikštės viduryje su kamuoliu buvo Lietuvos futbolininkai, dėja jį prarado ir Latvija turi galimybę kontratakuoti. Nuošalės nėra, galima žaisti toliau. Čia klysta Lietuvos rinktinės gynėjai, pavojinga Latvijos komandos kontrataka ir laimiai dabar nesėkmingai sužaidžia Latvijai. Netaikliai smūgiuo Aleksandras Fertovas. Slystelėjo, ten dabar štai teisinas ir prieš komandos draugus ir atrodo prieš trenerį slystelėjo tame epizode komandos kapitonas Tadas Kijanskas. Latviai tuo galėjo pasinaudoti, puikiai buvo perduotas kamuolys iš krašto, štai šis epizodas. Gerai čia sužaidė Denisas Rakelis, perdavęs kamuolį, tuo tarpu iš patogios pozicijos, smūgiuodamas į vartus, Aleksandras Fertovas savo progos neišnaudojo. Rezultatas nesikeičia. Sužaidus 10 minučių šiose rungtynėse ir toliau. Rezultatu 1-0 pirmauja Lietuvos rinktinė. Tarp kitko, šiandien viena Lietuvos rinktinė jau baigė savo rungtynės. 22 metų futbolininkai Lietuvos iki 22 metų futbolo rinktinė žaidė Europos čempionato atrankos turnyro rungtynės svečiuose su Velso komanda ir dėja pralaimėjo tas rungtynės rezultatu 0-2. Abu įvarčius aikštės šeimininkai Velso futbolininkai įmušė po to, kai lietuviai prasižengė prieš varžovus baudos aikštelėje ir buvo skirti 11 metrų baudiniai į Lietuvos rinktinės vartus. Taigi U21 rinktinė Velse pralaimėjo šiandien rezultatu 0-2. Latvijos futbolininkai su kamuoliu, vartininkas Andris Vaninas, patyręs 33 metų vartininkas. Tarp atsarginių kol kas lieka, galima sakyti, legendinis Latvijos vartininkas Aleksandras Kolinko, kuriam 38 metai, tačiau jis vis dar žaidžia. Rungtyniauja Rusijoje, Kaliningrado Baltikos klube ir yra tarp Latvijos rinktinės žaidėjų. Jis yra čia atvykęs į Vilnių. Štai dabar sužaidė Tadas Kijanskas prieš savo oponentą, prieš Rakelį. Ir Latvija jau bandė surengti ataką. Lietuvos futbolininkas su kamuoliu netoli savo vartų. Kijanskas atiduoda į Arlauskiui. Jį bando atakuoti Šabalą ir Arlauskis siunčia kamuolį aikštės vidurio link. Kaškevičius. Česnauskis. Krašte atsidengia Vaitekūnas. Jam perduotas kamuolys. Į baudos aikštelę siunčiamas kamuolys. Tiesa, per stiprus perdavimas, laimė kitame krašte. Lietuvos futbolininkas sustabdo kamuolį. Čia kolonas buvo
su kamuoliu visiškai netoli vartų, tačiau šį kartą Latvijos rinktinės gynėjai žaidė atidžiau, o prieš tai kamuolį būtent Fedoras Černychas perdavė Mindaugui Kolonai. Faktiškai be žvalgybos prasidėjo šios rungtynės. Pačioje rungtynių pradžioje tarsi ir šiek tiek tokią teritorinę persvarą turėjo Latvijos futbolininkai. Jie dažniau kontroliuodavo kamuolį, tačiau po to, kai lietuviai įmušė įvartį, dabar jau ir jie pasijuto kur kas tvirčiau. Vaitkūnas su kamuoliu. Grįžina į Kijanskui. Kairiajame gynybos krašte žaidžia Vaitkūnas. Viduryje Kijanskas su Žaliuku. Ir Igoris Pankratevas dabar bando kažką patarti Sauliui Mikoliūnui. Taip, Saulius Mikoliūnas, kaip ir sakėme, rungtyniauja netgi, nepasakyčiau, kad kraštinio saugo pozicijoje. Dabar jis netgi perėjęs į vidurio saugų grandį. Latvijai su kamuoliu aikštės viduryje. Galima žaisti toliau. Česnauskis su kamuoliu. Gražiai suklaidino varžovą ir veržiasi dabar kairiuoju kraštu. Prieš šį du Latvijos futbolininkai. Galbūt šiek tiek anksčiau reikia atiduoti kamuoliu, tačiau ta tęsis. Matulevičius. Prieš šį taip pat du varžovai. Bus perdavimas į baudos aikštelę. Taip, į baudos aikštelę bandė pasiųsti kamuolį Matulevičius, tačiau šią ataką nutraukė Bulvytis. Dar vienas kampinis. Priminsiu, būtent po kampinio 7 rungtynių minutę. Įvartį pelnė Fedoras Černychas. Igoris Pankratevas su savo treneriu štabu. Vėl nuo kampinio garelės smūgiuoja lietuvių. Šį kartą Latvijai kamuolį išmuša. Kolonui vėl grąžinamas kamuolys. Būtent jis smūgiavo nuo kampinio garelės. Kolonas. Perdavimas vidaus aikštelėje. Česnauskis. Puikus perdavimas, dėja labai arti vartolinijos, dabar skrėjo kamuolys, nespėjo prie kamuolio niekas iš Lietuvos futbolininkų ir jis atiteko Latvijų vartininkui Vaninui. Latvijai pradeda savo ataką, Gabovas, dešiniuoju kraštu, perdavimas į priekį Šabalai. Dar perdavimas į priekį, pavojingas epizodas Šabala ir čia puikiai žaidžia vartininkas Arlauskis, laiku išbėgo iš vartų. Tačiau vėl skilė rinktinės vidurio gynyboje. Praleido dabar štai šį perdavimą Lietuvos futbolininkai. Ir jeigu neryžtingas Arlauskio išbėgimas iš vartų, nepalikė Šabalai laiko pamąstyti, ką daryti su kamuoliu, kur patogiau jį nukreipti, viskas galėjo baigtis kur kas prasčiau šiame epizode. Kalbant apie pirmasias rungtynes, kai lietuviai žaidė su Latvijais Rygoje rugsėjo 6 dieną ir pralaimėjo ten rezultatų 1-2. Priminsiu įvarčius, visi įvarčiai tada buvo įmušti pirmajame kelnyje, 20-ąją įmušė Bulvytis, 42-ąją Ziuzinas ir 44-ąją rezultatą sušvelnino Deividas Matulevičius. Faktiškai abu įvarčiai buvo įmušti po mūsų futbolininkų klaidų. Pirmajame epizode nesėkmingai sužaidė vartininkas Žydrūnas Karčiamarskas. Antrajame Marius Stankevičius irgi nelabai ryštingai sužaidė baudos aikštelėje. Latvijai perėmė kamuolį ir nukreipė jį į mūsų komandos vartus. Ir po tų rungtynių abi komandos sužaidė dar pavieneres atrankos rungtynės. Latvijai buvo išvykę į Graikiją, ten 0-1 pralaimėjo graikams. Įvartį 58 minutę įmušė Salpingidis. Na, o lietuviai žaidė su Lichtensteinu Marijampolėje, įveikė varžovus 2-0. Tada pasižymėjo Matulevičius ir Kijanskas. Taip pat abu įvarčiai buvo įmušti pirmajame kelnyje. Ir dabar vėl susitinka čia Vilniuje. Lietuvos ir Latvijos rinktinės į kitą kraštą siunčiamas kamuolys. Borovskis prašo kamuolio. Černychas, pavojingas epizodas ir dabar nesiekė kamuolio, tiksliau blogai pasiekė kamuolį Deividas Matulevičius, kaip ledritulyje paprasčiausiai kištelio koją, pakeisdamas kamuolio skrimo kryptį, tačiau sureagavo į šį epizodą, į šį smūgį vartininkas Vaninas. Sužaista tik šiek tiek daugiau nei 15 minučių pirmajame kelnyje, tačiau pavojingo epizodo jau netrunka nei prie vienų, nei prie kitų vartų. Porą progų turėjo Latvijai. Ir faktiškai galima sakyti, jog 3 progas buvo susikūrę lietuviai. Na, 2 progas, kurių neišnaudojo ir po to tas epizodas kaip po kampinio.
Kai kolonas perdavė kamuolį į vidaus aikštelę ir galvą kamuolį vartus nukreipė Fiodoras Černykas. Vaitkūnas vienu lietimu galva siunčia kamuolį į priekį kolonai. Kolonas vėl prašo kamuolio, gauna į kairiajame krašte. Turi erdvės, perdavimas į vidaus aikštelę, siuntė dabar kamuolį Deividui Matulevičiui Mindaugas Kolonas. Ataka tęsiasi, Vaitkūnas grįžta kamuolį atgal. Česnauskis. Vaitkūno perdavimas į vidaus aikštelę, per stiprus. Minėjo, jog vienintelis A lygos atstovas šiuo metu aikštėje, Egidijus Vaitkūnas. Trečias jo rungtynės nacionalinėje komandoje. Vilniaus Žalgirio futbolininkas, 25 metai šiam žaidėjai. Laizanas. Ilgą laikį kartu su Deividu Šemberu, rungtyniavęs Maskvos CSKA klube. Pagrįžo Latvijos rungtyniauja Skonto komandoje. Turbūt jau girdėjote irgi visi apie tai, kad Deividas Šemberas paskelbė apie karjeros pabaigą rinktinėje, nesulaukęs nei Vengrijos specialisto kvietimo rinktinę, nesulaukęs po to Igorio Pankratjevo kvietimo. Vienas iš turbūt geriausių pastarojo meto Lietuvos futbolininkų nutarė baigti savo karjerą. Šemberui 35, šiemet rungtyniauja Rusijos antrajame divizione, Vladikaukazo Olanijoje, sužaidęs net 82 rungtynes. Daugiau už jį rinktinė yra žaidęs Andrius Kerla, 84. Ir pirmą kartą 1996 metais Deividas Šemberas išbėgo į aikštę vilkėdamas Lietuvos nacionalinės rinktinės marškinėlius. Kolonas. Kolonas bandė žaisti vienu ritmu su Borovskiu. Borovskis grįžina kamuolį žaidimą. Kolonui siunčiamas kamuolys, prieš jį Laizanas. Perdavimas pavyko perduot kamuolį, tiesa padarė tai nesėkmingai. Kolonas ir smūgis nuo Latvijos rinktinės vartų. Dar kartą priminsiu, jog šiandien žaidžiamas dar dvejos rungtynės, tiesa jos visos žaidžiamos bus vėliau. Bosnija ir Hercegovina namie susitinka su Lichtenšteinu, Graikija namie su Slovakija. Na, jeigu kalbėsime apie tuos teorinius šansus, aš sakiau, kad lietuviai dar turi teorinių šansų pakilti ir į trečiąją turnyro lentelės vietą. Šiandien reikia nugalėti Latviją, tikėtis, kad Slovakai pralaimės Graikijoje, na ir paskutinėse rungtynėse lietuviams dar po to reikia įveikti ir Bosnija ir Hercegovina. O Bosniai visomis išgalėmis siekia grupė užimti pirmąją vietą. Suklupo jie. Būtent tada, kai lietuviai žaidė su Latvijos Rygoje, netikėtai savo aikštėje pralaimėjo Slovakams rezultatu 0-1. Tiesa, po to, po kelių dienų, jau žaisdami Slovakijoje įveikė savo varžovus 2-1, tačiau tie prarasti 3 taškai šiek tiek sukomplikavo Bosnių situaciją. O faktiškai jau po šios dienos rungtynių, jeigu nugalėtų Lichtenšteiną, Bosniai galėjo užsitikrinti pirmąją vietą grupėje. O kaip velnės kryžiaus bijo, ko gero Bosniai tos antrosios vietos ir tų papildomų atrankos rungtynių, nes jau 2 kartus Bosniai žaidė tas papildomas atrankos rungtynės ir dėl patekimo į pasaulio čempionatą 2010 metais ir dėl patekimo į 2012 metų Europos čempionatą. Abu kartus burtai buvo negailestingi Bosniams, abu kartus jiems teko žaisti su galinga Portugalijos komanda ir abu kartus Bosniai į lemiamus turnerus nepateko. Nepateko ir į 2010 metų pasaulio čempionatą Pietų Afrikos Respublikoje ir prieš metus vykusi čempionatą Ukrainoje ir Lenkijoje. Dabar dar viena Lietuvos rinktinės ataka, vėl perdavimas į vidaus aikštelę. Čia ir Deividas Matulevičius, ir Saulius Mikoliūnas skubėjo prie kamuolio. Tačiau Borovskio siųstas kamuolys mūsų futbolininkų nepasiekė kampinės ir iš kitos pusės irgi paduoda, kaip sako futbolininkai, smūgiuojant kampinio gairelės Mindaugas Kolonas. Į vidaus aikštelę. Čia kova dėl kamuolio ir Latvijai štai taip nutarė
nutraukti pavojų, tačiau kamuolys vėl atiteko Lietuvos futbolininkams. Dar vienas perdavimas į baudos aikštelę, dar vienas pavojingas epizodas. Labai aktyviai šias rungtynes pradėjo Fedoras Černykas, ne tik todėl, kad būtent po jo įvarčio lietuviai pirmauja rezultatų 1-0, tačiau jau matėme epizodą, kai Fedoras Černykas porą kartų pats bandė pavojingai asistuoti savo komandos draugams. Latvių ataka po gana ilgos pertraukos ir čia sugeba aplenkti lietuviai Berbakovskį, atima iš jo kamuolį ir dabar jau Vaškevičius su kamuoliu. Į kitą pusę siunčiamas kamuolys. Černykas ir Barovskis. Panka. Žaliukas ir Kijanskas. Vaitkūnas. Ivaškevičius. Kijanskas. Žaliukas pagaliau įsigydė traumą. Paliko Hearts klubą. Kaip jau minėjau, šiuo metu yra peržiūroje, bando patekti į Anglijos Premier lygoje, rungtyniaujantį Queen's Park Rangers klubą. Matulevičius bandė su tai suprodo vienu lytimu, perduot kamuolį kolonai, nepavyko, Latvijai atspėjo šį sumanimą. Ir vėl lietuviai su kamuoliu. Nesėkmingas buvo šį kartą Černycho bandymas perduot kamuolį kolonai. Kas greita futbolą, demonstruoja abiejų komandų žaidėjai, tengiasi kuo greičiau įveikti aikštės vidurį. Ir dažnai taip pat pavyksta tiek latviams, tiek lietuviams. Kaliūnas. Treneris Pankratyvas prašo judėti futbolininku. Ivaškevičius į kraštą. Borovskis, kolonas. Kolonas. Prieš jį Zuzinas, Panka, Černychas, nesėkmingas buvo Černycho perdavimas, tačiau nematė, kas yra už nugaros Latvijos futbolininkas, buvęs priejas Černycha ir tai buvo uždirbtas kampinis. Ramino dabar aistras, Petūras Reinertas, arbitras iš Farerų salų ir kolonas dar kartą prie kampinio gairelės. Klistų ketvirtasis kampinis prie Latvijos rinktinės varto. Pabandė savo laimę Kęstutis Ivaškevičius. Bandymas buvo nesėkmingas. Latvijai nieko nelaukdami. Jau pradėjo savo ataką. Su kamuoliu teko grąžinti vartininkui. Bulvytis. Vaizonas. Jo Fertovas. Vėl Fertovas. Fertovas nežaidė pirmose rungtynėse Rygoje. Ir atgal vartininkui. Lietuviai atidžiai prižiūri visus Latvijos futbolininkus ir kol kas Latvijai neranda galimybių pratesti savo ataką. Viskas, ką sugeba Latvijai, kontroliuoti kamuolį savo aikštės pusėje. Fertovas. Vėl Fertovui grąžinamas kamuolys. Ir atgal Gorkšui. Gorkšas ir Bulbytis. Vaizanas. Šabala. Techniškas greitas futbolininkas. Galima žaisti, nors lietuviai buvo iškėlę viršų ranką, vadinami, jog buvo nuošliai dabar Verpakovskis. Arbitro nuomonė kitokia, perdavimas į baudos aikštelę, čia kova dėl kamuolio. Ir nieko nelietęs kamuolys, nei Latvijos, nei Lietuvos futbolininkų atsidūrė už aikštės ribų. Ir Giedrius Arlauskis grąžins kamuolį į žaidimą. 25 metų Arlauskiui, o tai Maksimenko. Vienas iš Latvijos rinktinės žaidėjų. Rinktyniaujantis krašto gynėjo pozicijoje. Nesku Barlauskis.
Petras Orlauskis į Lietuvos rinktinę kviečiamas net nuo 2008 metų epizodiškai. Jis sužaidė vos 8 rungtynes iki šiol. Dažniausiai tai būdavo arba Baltijos taurės turnyro rungtynės, arba draugiškos Lietuvos rinktinės rungtynės. Nepavyks kol kas perimti kamuolį lietuviams. Laizanas, Šabala. Šalia jo buvo du Lietuvos futbolininkai ir Kęstučiui Vaškevičiui pavyko sutrukdyti varžovui. Tiesa, nelabai kamuolį kontroliuoja Lietuvos futbolininkai. Ziūzinas siunčia kamuolį į priekį. Nesėkmingai žaidžia Kalonas. Užtaiso jo klaidą komandos draugai. Vėl galimybė kontratakai. Vaškevičius čia sudurėja su kamuoliu. Ne visai tikslus perdavimas, kamuolys liečia varžovą, pakeičia kryptį ir atitenka galų gale Latvijos futbolininkams Bulvitis. Pertavas Laizanas. Ziūzinas. Maksimenko. Vėl Pertavas. Gorkšas ir Bulvitis. Nesėkmingai žaidžia Bulvitis, priminsiu. Bulvitis ir Ziūzinas įmušė įvarčius per pirmasis rungtynes. Bulvitis aukštas. Latvijos rungtynės vidurio gynėjas. 1,91 m. ūgio. O tai tarp Latvijos ataka. Gabovas dabar turėjo galimybę sužaisti kur kas aštriau, tačiau perdavimas nebuvo itin sėkmingas ir nuo Egidijaus Vaitkūno. Kamuolys atsidūrė už aikštės ribų. 29 rungtynių minutė artėja prie pabaigos. Lietuva-Latvija pasaulio futbolo čempionato atrankos turnyro rungtynės ir pirmauja ir toliau. Lietuviai priminsiu 7 rungtynių minutę po kampinio. Fiodoras Černychas smūgių galva nukreipia kamuolį į Latvijos vartus. Nuo kampinio gerelės smūgiuoja dabar Latvijai. Išmintas kamuolys, tačiau jis vėl atitenka Latvijams. Laizanas. Kamuolį į baudos aikštelę, pavojingas epizodas, leido dabar priimti kamuolį Latvijams. Ir griebėsi už galvos dabar Latvijos rinktinės žaidėjas, tai Rakelis. Denisas Rakelis, rinktiniaujantis Lenkijoje Liubino Zaglembės klube, prieš tai Katovicų GKS komandoje rinktiniavo. Vienu lietimu, nestabdydamas kamuolio bandė smūgiuoti Latvijas. Po to dar jau griūdamas pabandė dar kartą ir griebės už galvos. Jo nuomonė tai buvo puiki galimybė išlyginti rezultatą šiuose rungtynėse. Jeigu būtų pataikęs pirmą bandymą ir pataikęs sėkmingai, be jokios abejonės. Giedriui Arlauskui sureaguoti tą smūgį būtų buvę super sudėtinga, jo labiau, kad prieš jį dar buvo ir masė tiek vienos, tiek ir kitos komandos žaidėjo. O atrodo, ne, sakantau, kad ankstyvas keitimas nepastebėjo, kaip už akčias ribų, kuriam laikų buvo atsidūrė Saulius Mikoliūnas. Šiuo atrodo, tai buvo tik mikro trauma ir Saulius Mikoliūnas jau po teisėjo leidimo vėl grįžta į aikštę. Janskas. Žaliukas, bar krašto gynėjo pozicijoje. Siunčia kamuolį priekį, daro tai nelabai sėkmingai. Latvijai buvo priversti paimti kamuolį, nes jis nebūtų atsidūręs už akties ribų. Perdavimas į pusę aikštelę, ten nieko nėra. Nieko iš Lietuvos futbolininkų. Bulvitis. Gabovas. Presinguoja Lietuvos futbolininkai. Kolonas. Vanina su kamuoliu. Matulevičius dabar bando persekėti Gorčą. Galia pavyksta Latvijams pervesti žaidimą į kitą aikštės pusę. Tai Žaliukas išmušė kamuolį už aikštės ribų, tačiau labai greitai kamuolį žaidimą sugrąžino Latvijai. Vos spėjo sugrįžti į savo poziciją Marius Žaliukas. O tai Tadas Kijanskas mūsų ekranuose. Priminsiu, jog Tadas Kijanskas pasižymėjo dar prieš mėnesį, galima sakyti, 70 dieną Marijampolėje įvykusios rungtynės, kai lietuvių 2-0 nugalėjo Lichtensteiną. Tos mažas lietuvių pajėgos, Matulevičius stumia dabar į nugarą, kivaizdžiai, mano nuomonė, stumia dabar į nugarą Maksimenko Danilevičių. Jau labiau, kad
bėgant tokių greičių ir nereikėjo stipriai stumti, kad žaidėjas pargriūtų, tačiau arbitrai iš Farero šios pražangos nefiksuoja. Laizanas. Lyginant su tuo, ką mes matėme, kaip lietuviai žaidė Rygoje, beveik visi pripažįsta, jog beveidė buvo mūsų komanda tose rungtynėse. Mažo to dar ir darė klaidas, kaip jau minėjau, abu įvarčiai faktiškai buvo įmušti po mūsų žaidėjų klaidų, po vartininko ir po gynėjo klaidų. Vienu metu buvo epizodas, kai lietuviai buvo perėmę iniciatyvą tose rungtynėse antro kėlinio viduryje, atrodė, kad net yra galimybė ir išlyginti rezultatą. Tačiau tai buvo tik epizodas, 10-15 minučių, po to Latvijai vėl tose rungtynėse perėmė iniciatyvą ir reikia pripažinti pelnytai nugalėjo Lietuvos futbolininkas tose rungtynėse. Jau tai su Lichtensteinu Marijampolėje ir būtent po tų pergalingų rungtynių retai tai būna, tačiau būna. Būtent po tų rungtynių buvo paskelbta, kad Čaba Lasla palieka Lietuvos rungtynę. Ir bent jau šie atrankos ciklą baigs Igoris Pankratjevas. Matulevičius. Mažai šansų jam buvo pasiekti kamuolį. Vaninas pirmasis prie kamuolio. Fertovas skėčia rankomis, rodydamas, jog nemato atakos tęsinio, nemato atsidengusių komandos draugų. Ir vėl Latvijai priversti žaisti ir ilgai žaisti su kamuoliu savo aikštės pusėje. Pabandė dabar užaštinti žaidimą Latvijai. Padarė tai nesėkmingai. Lietuviai perėmė kamuolį. Černychas su kamuoliu. Atiduoda į Pankai. Matulevičius. Čia jau Mikoliūnas. Mikoliūnas. Matulevičius. Atgal į Vaškevičių. Į Vaškevičių atakuoja Šabalą. Ir į Vaškevičiaus perdavimas. Ten buvo Latvijos rinktinės žaidėjai, du net futbolininkai. Kova dėl kamuolio ir arbitro nuomonė neteisus buvo Gytis Vaitkūnas. Užgulęs dabar Denisą Rakelį. 35-oji rungtynių minutė, priminsiu, pasaulio futbolo čempionato atrankos turnyro rungtynės. Lietuva Latvija, lietuviai pirmauja rezultatu 1-0. Penkiasdešimt šeštą kartą susitinka tarpusavėje Lietuvos ir Latvijos rinktinės. Ir Marijanas Pakaris, Latvijos rinktinės vyriausiasis treneris, jaunas specialistas, kaip jau sakiau, dar visai neseniai pats žaidė, jam tik 37 metai. Irgi neseniai įvyko trenerio rotiruotė Latvijos rinktinėje, faktiškai prieš pat rungtynės su lietuviais. Buvo atleistas ilgametis Latvijos rinktinės treneris Starkovas ir jo vietą paskirtas Marijanas Pakaris. Pražanga fiksuoja arbitrai. Bulvitis. Bulinkai. Stabdamas žaidimas. Koks bus dabar arbitro sprendimas? Geltona kortelė. Visiškai, manau, be reikalo dabar gauna Panką. Metų Lietuvos rinktinės saugas. Vienas iš kelių futbolininkų rungtyniaujančių Izraelyje. Dabar jau kamuolys atitenka Lietuvos futbolininkams. Apie 8 minutes liko žaisti pirmajame kelnyje. Ir dar viena Lietuvos rinktinės ataka. Skuba į priekį Saulius Mikoliūnas. Rodo, jog galima perduoti kamuolį Deividas Matulevičius, tačiau spėja dabar į gynybą laiku sugrįžti Gorkšas. Ir faktiškai galima sakyti nuėmą kamuolį nuo Deivido Matulevičiaus galvos. Dar vienas kampinis. Mindaugas Kolonas vėl prie kampinio gerelės. Dar kartą šis epizodas, Mikoliūno perdavimas. Tai Gorčios atsidūręs prieš Matulevičius sutrukdė jam smūgiuoti. Po
Pavojingas epizodas ir nuo vartų linijos. Latvija išmuša kamuolį, tęsiasi Lietuvos komandos ataka. Deja, viskas baigėsi tuo, kad kamuolys pagaliau atsidūrė žakčiais ribų. O labai pavojingai iš aštraus tiesa kampo į vartus smūgiavo būtent Mindaugas Panka. Nesiniai gavęs geltono kortelį, dabar atsidūrė atakos smagalyje. Štai dirgda šis epizodas. Ir jeigu ne Latvijos rinktinės žaidėjas Gabovas, kamuolys būtų atsidūręs vartuose. O prieš tai galva gana pavojingai smūgiavo Marius Žaliukas. Būtent po jo smūgio kamuolys atsidūrė pas Panką. Žaliukas jau yra pasižymėjęs šiame atrankos cikle, įmušęs gražų įvartį į Slovakijos rinktinės vartus. Dabar jau kampinis prie Lietuvos rinktinės vartų Arlauskis. Tik rizikingai dabar paliko vartus, ne visiškai užtikrintai. Tačiau svarbiausia, jog pavyko nukreipti kamuolį išmušti iš baudos aikštelės. Dabar jau iš užribio grąžins kamuolį Latvijos futbolininkai. Marius Žaliukas yra įmušęs įvartį, Tadas Kijanskas jau minėjo, pasižymėjo per rungtynę su Lichtensteinu. Du įvarčius yra įmušęs Deividas Matulevičius, vieną Darvydas Šernas ir du įvarčius yra įmušęs Edgaras Česnauskis, kurio Igoris Pankratjevas šį kartą nepakvietė į rinktinę. Latvijai yra įmušę nedaug, penkis įvarčius. Ir visi po vieną kartą pasižymėjo. Bulvitis, Gorkšas, Kamešas, Zuzinas ir Verpakovskis. Kol kas, jeigu net tas epizodas rungtynių pradžioje, kai porą epizodų, kai per vidurį pavykdavo perduot kamuolį į mūsų baudos aikštelę Latvijos rinktinės žaidėjams. Tarsi ir susitvarko šį kartą gynyboje su savo varžovais Lietuvos futbolininkais. Jeigu skaičiuotume pavojingus epizodus, be jokios abejonės pagal tai pirmauja Lietuvos rinktinės žaidėjai. Ir dabar jau galbūt galima pradėti mąstyti apie tai, kad ar ne per dažnai galbūt ir liko neišnaudoti tie epizodai. Rezultatas ir toliau 1-0. Žiūzinas tapdamas prieki. Negalėjo dabar bėgti prie kamulio šabalą, nes būtų atsidūręs nuošalyje. Arlauskis. 4 minutės ir tiek, kiek pridės arbitrai. Pauzių faktiškai nebuvo. Tačiau dabar jau tokia tradicija, vos netapo, kad arbitrai vis tiek ir pirmajame kirnyje bent jau minutę prideda. Atsargiai dabar reikia sužaisti kelnio pabaigą. Puikiai žinome, ką reiškia tas nelemtas įvartis į rūbinę ir labai nesinorėtų tokio praleisti. Kažką panašaus pavyko padaryti lietuviams pirmose rungtynėse, tada būtent baigiantis pirmam kėliniui Deividas Matulevičius. Buvo savotiška sambrūžė ir samišė prie varžovų vartų. O štai atrodo būsiu prikarksėjęs. Deja. Ne? Arbitrai rodo jog nuošalį. Pasisekė. Sakykime taip, šį kartą pasisekė. Ir vėl Bulvitis, tas pats Bulvitis, kuris nukreipė kamuolį į vartus ir pirmose rungtynėse. Dar kartą štai šis epizodas. Taip, iš karto keli Latvijos futbolininkai anksčiau laiko pajudėjo ir atsidūrė už Lietuvos rinktinės žaidėjų nugarų. Ten buvo ir Bulvitis, ir Šabala. Manau, kad būtų sprendimas teisingas. Užfiksuoti nuošalę. Aišku, yra savotiška paklaida, žiūrint, kurioje vietoje stovi kameros, tačiau bent jau dabar atrodo, jog arbitrai nesuklydo, neįskaitydami šio įvarčio. Tai būtų buvę tikrai labai nemalonu. Tokios abejonės tada jau antrai kėlinį, kur kas geriau psichologiškai pradėtų nusteikę būtų Latvijos futbolininkai. O dabar jau dar lieka 2 minutės. Žiūrėsime, ar arbitrai, kaip jau sakiau, pridės kažkiek laiko Bulvitis. Vidurio gynėjas
dažnai pasijungiantis į savo komandos atakas, ypač kai yra standartinės situacijos ir ne tik pasijungiantis, tačiau ir pavojingai jose žaidžiantis. Laizanas, jo perdavimas į priekį, čia ataka buvo, nutraukė Lietuvos futbolininkai, tačiau Latvijai vėl kamuolį perėmė, po to jau jį prarado Ziuzinas. Nesitikėjo visiškai, nei tą pusę buvo perduotas kamuolys, aišku, netikrus perdavimas ir jokiais būdais. Deividas Matulevičius kamuolį pasiekti negalėjo. Ir toliau rezultatyviai žaidžia Deividas Matulevičius Rumunijoje. Priminsiu, praėjusiais metais, praėjusiame sezone atvykęs į Tirgužių Pandūrio komandą. Per 31 rungtynes Matulevičius įmušė 10 įvarčių. Šiame sezone kol kas taip pat. Grafikas neblogas, 9 rungtynės, 5 įvarčiai. Na ir pradėjo mušti ir žaisdamas Lietuvos rinktinėje Deividas Matulevičius įvarčius. Priminsiu, būtent jis pasižymėjo žaidžiant su Latvijais. Ir vieną iš dviejų įvarčių pelnė Matulevičius ir per po to vykusias rungtynes su Lichtensteinu. Susižeidžia Giedrius Arlauskis. Kraujuoja žaizda. Galbūt gerai, kad prieš pat pertrauką visą tai nutiko. Suteiks dabar pagalba Lietuvos rinktinės gydytojai mūsų vartininkui, o jau po to galima bus rimčiau padarbėti su žaizda pertraukos metu. Marius Žaliukas, ką buvo mūsų ekranuose. Labai norėtųsi, kad pavyktų šiam futbolininkui įsitvirtinti Anglijoje. 2 minutės prideda arbitrai, na, savaime suprantama, dabar jau jokių klausimų nekyla. Kodėl tos 2 minutės pridėtos? Arlauskis. Su kamuoliu. Įsiminė, kai yra tas epizodas, kai Arlauskis pradžioje labai laiku išbėgo iš vartų ir sutrukdė Šabalai smūgiuoti į vartus. Viena iš realiausių Latvių galimybių pelnyti įvartį tose rungtynėse. Matulevičius žaidė, bandė sužaisti dabar gražiai, tačiau nelabai sėkmingai, o kamuolys atitenka galų gale Latvijos futbolininkams. Po to dar ir trauma. Patiria Saulius Mikoliūnas. Nereiktų dabar ginčytis, baigiantis kėlinį su arbitrais. Lieka visai nedaug iki kėlinio pabaigos. Sulaukti pertraukos ir tada jau antrajame kelnyje. Toliau spręsti visas problemas susijusias su šiomis rungtynėmis. Na, jeigu taip žiūrėsime, tai kovojant dėl tos ketvirtosios vietos atrankos grupėje, lietuviams šiuose rungtynėse pakaktų lygiųjų. Čia turint omenyje, kad buvo pralaimėta Rygoje 1-2 ir apskritai, kad tai yra vis dėlto Baltijos derbis. Dažnai vadinamos lietuvių Latvijos rungtynės. Ir patys futbolininkai prieš rungtynes teigė, ir jų vyriausiasis treneris Igoris Pankratjevas, apie gerai mes visi. Taip pat apie lygiąsias bent jau kol kas tikrai galvot nenorime, jo labiau, kad yra rezultatas. 1-0 Lietuvos rinktinės naudai. Plenkia dabar varžovo Kijanskas, sužaidžia gražiai. Rizikuoti nereiktų, tačiau tuo metu Aidi teisėjo žiūrpukas, skelbiantis jau pirmasis kelnys pasibaigė. Taigi Vilniuje vykstančiose rungtynėse, pasaulio futbolo čempionato atrankos turnyro rungtynėse tarp Lietuvos ir Latvijos po pirmojo kelnio. Rezultatų 1-0, pirmauja Lietuvė, priminsiu, 7-ąją rungtynį minutę. Po kampinio kamuolį smūgiu galvą į Latvių vartus nukreipė štai šis futbolininkas, jaunasis 22 metų Fedoras Černikas. Lietuvė pirmauja, rezultatų 1-0, pertrauka ir maždaug po 15 minučių mes vėl sugrįšime į Vilnių Lietuvos futbolo federacijos stadioną. LRT televizija tęsia tiesioginę transliaciją iš Vilniaus, kur prieš kelias sekundės prasidėjo pasaulio futbolo čempionato atrankos turnyro rungtynių tarp Lietuvos ir Latvijos komandų antrasis kelinys. Po pirmojo kelinio Lietuviai pirmauja rezultatų 1-0. Vienintelį kol kas įvartį šiose rungtynėse Lietuviai įmušė patikslinus pagal oficialius duomenis 8-ąją minutę, kai po kampinio pasižymėjo Fedoras Černychas. Pakako pavojingų epizodų. Pirmajame kelnyje tikrai pirmasis kelnys buvo įdomus, ypač pirmasis jo pusvalandis Fedoras Černychas išsaugojo kamuolį, perduodo į baudos aikštelę ir čia šiek tiek sumaištis prie Latvijos rinktinės vartų.
Čia galų galia Latvijos pavyksta apsiginti ir išmušti kamuolį toliau nuo savo vartų. Turėjo dar kelias galimybės ir Lietuvos futbolininkai turėjo galimybių pasižymėti ir Latvijai. Vieną kartą kamuolys net ir buvo atsidūręs Lietuvos rinktinės vartuose pačioje pirmo kelnio pabaigoje. Tačiau arbitras iš Farerų salų užfiksavo nuošalį ir visiškai teisingai užfiksavo nuošalį dar prieš smūgiuojantį kamuolį. Tada buvo baudos smūgis paskirtas Lietuvos rinktinės vartų link dar prieš smūgį. Iš karto keli Latvijos futbolininkai pajudėjo, atsidūrė už nugaro. Dabar kolono su kamuolis smūgis, kamuolis liečia, atrodo, skersinį ir atsidūrė už vartų. Ryštingai pradėjo ir antrąjį kelnį Lietuvos futbolininkai. Dar kartą, štai šis epizodas gražiai sklodina iš karto tris varžovus kolonas, smūgiuoja ir kamuolys slysteli skersiniu ir dėja po to jau atsiduria už vartų. Kalonas pačioje rungtynių pradžioje turėjo gerą galimybę pasižymėti, tiesa jos išnaudoti nepavyko, smūgiavo tiesiai į Latvijos vartininką Andrį Vaniną. Gana greitai ir kas svarbiausia, sugebėjo kontroliuoti kamuolį Lietuvos futbolininkai pirmajame kelnyje. Pasiteisindavo tie trumpi perdavimai, rasdavo mūsų saugai, tiek Kęstutis Ivaškevičius, tiek ir Saulius Mikoliūnas, aktyviai priekyje žaidžiančius ir Deividą Matulevičių, aktyvus buvo ir jau nekartą minėtas ir Fiodoras Černychas, ne tik pats pasižymėjo, tačiau kelis kartus ir pavojingai perdavė kamuolį savo komandos draugams. Petras Reinertas tik ką buvo mūsų ekranuose, 36 metų arbitras iš Farerų salų būtent. Brigada iš Farerų salų vadovauja šioms rungtynėms, tik ketvirtas arbitras yra iš Islandijos. Taigi, galbūt šiek tiek nerimo sukėlė pirmo kelnio pabaiga, Latvijai tarsi ir atsigavo, trumpam negi buvo perėmė iniciatyva, laimiai pasižymėti jiems nepavyko, išskyrus tą epizodą, kai kamuolys panuošalis buvo atsidūręs Lietuvos rinktinės vartuose ir belieka tikėtis, jog antrajame kelnyje Lietuvos futbolininkai ir toliau rungtynės sėkmingai ir galbūt sėkmingai užbaigs šias rungtynės. Bent jau antro kelnio pradžia tarsi ir tokios vilties suteikia. Tiesa, savaime suprantama, Latvijai žais antrajame kelnyje kur kas ryštingiau. Jiems trauktis nėra kur, jie pralaimi rezultatų 0-1, pralaimėjo šias rungtynės, jie jau neturės jokių galimybių pakilti aukščiau penktosios vietos, kurią dabar ir užima. Tarpu lietuviai iškovojo pergalę, užtikrins ketvirtąją vietą, kaip jau sakiau, net ir turi dar teorinių šansų pakilti į trečiąją vietą atrankos grupėje. Na ir tiems, kurie galbūt ne nuo rungtynių pradžių stebite mūsų transliaciją, ne nuo rungtynių pradžios stebite šią transliaciją, dar kartą priminsiu abiejų komandų sudėtis. Keitimų po pirmo kelnio nėra. Taigi, Lietuvos rinktinė, vartininkas pirmasis numeris Giedrius Arlauskis, Kazanės Rubinas, gynėjai ketvirtas numeris komandos kapitonas Tadas Kijanskas, Haifos Hapoelis, šeštas Marius Žaliukas, esantis peržiūroje Anglijoje, Queen's Park Rangers klube, 17 Valdemaras Borovskis, žaidžiantis Latvijoje, Daugavos komandoje, 8 Egidijus Vaitkūnas, Vilniaus Žalgiris, saugai, 13 numeris Saulius Mikoliūnas, Sevastopolis, Ukrainos komanda, 18 Mindaugas Panka, Kriešmonos Hapoelis. O dabar pavaikis epizodas prie Lietuvos rinktinės vartų, laimė viskas pasibaigė sėkmingai šiame epizode Lietuvos komandai. 20 Mindaugas Kolonas, Azerbaidžianas Baku klubas, 16 Kęstutis Ivaškevičius, o tuo tarpu Mindaugas Kolonas dabar gauna geltoną kortelę. Tai antroji geltono kortelė, kuri šiose rungtynėse buvo parodyta mūsų futbolininkui. Pirmajame kelnyje Mindaugas Panka prieš save taip pat išvydo geltono kortelę. Žiūrime, kasgi čia ir būtent tas pavojingas epizodas prie Lietuvos rinktinės vartų. O dabar baudos smūgis. Toliau tęsiasi diskusijos tarp arbitro ir Mindaugo Kolono. Ir taip toks Latvijos sprendimas. Kol kas nieko pavojingo ir galų galia kamuolys atsidūrė už aikštės ribų. Taigi Mindaugas Kolonas, 20 numeris, 16 Kęstutis Ivaškevičius, Tel Avivo Bnei Jehudos klubas, 22 Fiodoras Černychas, žaidžiantis Baltarusijoje, Mogiliovo Dniepro klube, ir polėjas 9 numeris Deividas Matulevičius, Kirgužių Pandurio klubas Rumunijoje, komandos vyriausiasis treneris Igoris Pankratievas.
Ir varžovo Latvijos futbolininkai. Pirmas numeris vartininkas Andris Vaninas, šveicarų Siono klubas. Gynėjai antras Vitalijus Maksimenko, Anglijos antrasis divizionas Brightono klubas. Ketvirtas Mauris Bulvitis Rygos Konto, šeštas Vladislavas Gabovas taip pat Rygos Konto, tryliktas Kasparas Gorkšas, žaidintis Anglijoje Vikingo klube. Saugai penktas Juris Laizonas Rygos Konto, 17 Artūras Ziuzinas Kaliningrado Baltika Rusija, 18 Aleksandras Fertovas Rygos Konto klubas. Ir po polėjais rungtyniaujantis 10 numeris Denisas Rakelis iš Lenkijos, Lubino Zagrembės klubo, 16 Valerijus Šabala iš Rygos Konto ir polėjas, nominalus polėjas, 9 numeris komandos vienas iš veteranų, 33 metų Maris Varpakovskis, pastaruoju metu rungtyniaujantis Graikijoje Ergotelio klube, negi nepastaruoju metu nuo 2009 metų, žaidžiantis Ergotelio klube ir Marijanas Pacharis, Latvijos rinktinės vyriausiasis treneris. Prasidėjo dar kelios pasaulio futbolo čempionato atrankos turnyro rungtynės. Lietuviai faktiškai beveik pirmieji pradėjo šios dienos rungtynių maratoną. Daug labai rungtynių šiandien žaidžiama. Ir gali paminėti keletą rezultatų. Kroatija, Belgija. Belgai laimė rezultatų 1-0. Ten artėja prie pabaigos pirmasis kėlinys. Artėja prie pabaigos rungtynės Armenijoje, kur susitinka šios šalies ir Bulgarijos rinktynės, ten rezultatas lygus 1-1. Artėja prie pabaigos pirmasis kėlinys Baku, kur Azerbaidžianas žaidžia su Šiaurės Airija, ten rezultatas lygus 0-0. Lietuva-Latvija čia 1-0, kitos rungtynės prasidės 9 valandą Lietuvos laiku, Bosnija ir Hercegovina pradės rungtynės su Lichtensteinu, o be 15:10 Lietuvos laiku Graikija žais pradės rungtynės namie su Slovakija. Jau vyksta rungtynės tarp Moldovas ir San Marino, ten 39 minutė rezultatas lygus 0-0. Taigi kol kas tiek rungtynių ir tiek rezultatų ir taip pat priminsiu, jog Lietuvos futbolo rinktinė iki 21 metų šiandien žaidė Europos jaunimo čempionato atrankos turnyro rungtynės Velsas su šio šalies komanda ir deja pralaimėjo jas rezultatų 0-2. Abu įvarčius Velso futbolininkai įmušė po 11 metrų baudinių. Lorencas pasižymėjo 20 ir 40 minutėmis. Abu kartus lietuviai prasižengė savo baudos aikštelėje, buvo paskirti 11 metrų baudiniai ir Velso jaunieji futbolininkai juos realizavo. Taigi lietuviai pralaimėjo ir dar lietuvių po kelių dienų laukia rungtynė su Anglijos jaunimo komanda. Irgi bus be jokios abejonės nelengva. Na, o čia sužaidus beveik 54 minutės, rezultatas ir toliau 1-0, vėl eilinį kartą buvo bandyta perduoti kamuolį Deividui Matulevičiui. Na, galbūt šiek tiek nuo pirmo kelnio pabaigos lietuviai šiek tiek ir ėmė piknaudžiauti tais tolimais, ilgais perdavimais, galbūt šiek tiek pavargo mūsų komandos saugai, rungtynės pradėjo labai aktyviai, tiek ir Kęstutis Ivaškevičius, tiek ir Saulius Mikoliūnas. Ir dabar, tiek pirmo kelnio pabaigoje, tiek ir dabar, kelis kartus matėme ir pasirenkamas tas ir paprastesnis variantas. Taip, jie priekyje ieškomo aukšto Deivido Matulevičius, tikimasi, jog pavyks jam sužaisti galvą. Čia beigas abejonės ir Latvijai taip puikiai supranta, atidžiai prižiūri Deivido Matulevičio, o štai dabar nestandartinį, turbūt jo nuomonę sprendimą pasirinko Fedoras Černychas. Beveik visi, galbūt ir varžovai, tikėjusi perdavimo į baudos aikštelę, o tuo tarpu pabandė šiek tiek papjauti kamuolį, kaip sako futbolininkai Fedoras Černychas, tikėdamasis, kad užklups nepasiruošusi vartininką Andrį Vaniną, čia jau taip neatsitiko. Ir šį kartą Fedoro Černycho gudrybė nepasiteisino. Latvijos futbolininkai su kamuoliu. Perėmė kamuolį Lietuvos futbolininkai, tačiau čia pat suklydo ir vėl Latvijos su kamuoliu Maksimenko. Kairysis krašto gynėjas. Maksimenko ir Gabovas kraštuose, Bulvitis ir Gorkšas vidurio gynėjai. Mūsų vidurio gynėjų grandis Tadas Kijanskas ir Marius Žaliukas, kraštuose Borovskis ir Egidijus Vaitkūnas.
Saulius Mikuliūnas čia kartu žaidžia saugo pozicijoje. Galima žaisti. Be pražangos pavyks atimti kamuolį Lietuvos futbolininkams, nors Egidijus Vaitkūnas tarsi ir pats ėmė žvalgytis į arbitrą. Dabar priversti Latviją grąžinti kamuolį savo vartininkui. Gorčas. Latvijos rinktinės kapitonas. Bulvitis. Gabovas. Dar Pakovskis štai taip giliai priversas priminėti kamuolį, nes kitais būdais jam nepavyksta komandos organus perduot kamuolio ir ruošiamas keitimas Lietuvos rinktinėje. Netrukus aikštėje turėtume pamatyti Evaldą Razulį, Klaipėdos Atlanto ir Lietuvos rinktinės polėje. Ką jis pakeis, ar Deividą Matulevičių, ar vis dėlto kažkurį iš talkinančių Deividui Matulevičiui atakuojančių mūsų saugų, pasižiūrėsime. O tuo tarpu dabar pavojinga Latvijos komandos ataka, perdavimas, smūgis, laimiai nelabai sėkmingai ir nelabai gerai pataikė kamuolį Denisas Rakelis. Ir nebuvo didelio vargo Giedriui Arlauskui perimti kamuolį. Evaldas Razulis, 27 metų polėjas, netrukus turėtų pasirodyti aikštėje. Rezultatyviai rungtyniauja lygos čempionate. 18 įvarčių per 22 rungtynes. Keičia jis. Taip, Deividą Matulevičių. Keičia Razulis, taigi galima pasakyti, žaidimo schema lieka ta pati. Šį kartą Deividui Matulevičiui pasižymėti nepavyko. Dviejose rungtynės iš eilės. Jis muždavo įvarčius, įmušė Rygoje, kai Lietuviai pralaimėjo 1-2, įmušė vieną iš dviejų įvarčių per rungtynės Marijampolėje, žaidžiant su Lichtensteino komanda. Šį kartą, trečią kartą iš eilės pasižymėti nepavyko, nu, Evaldas Razulis. Tie, kas atidžiai stebėte A lygą, be jokios abejonės puikiai pažįstate šį futbolininką, kurie galbūt tik epizodiškai žiūrite Lietuvos nacionalinės komandos rungtynes. Tie galbūt atsimenate, jog tai buvo kažkada labai perspektyvus futbolininkas. Žaidės Samaros Krylės Sovietov klube Rusijoje. Deja, po to grįžo į Lietuvą ir po to jau į užsienį išvykdavo tik epizodiškai. Minsko Partizano klube žaidė sezoną, sezoną praleido Škotijoje, Harts klube. Ir nuo 2012 metų žaidė Atlanto komandoje. Na, rezultatyviausias lygos žaidėjas Nerijus Valskis. Saugas kol kas yra tarp atsarginių žaidėjų. Jam tai būtų debiutas nacionalinėje rinktinėje. Valskis yra įmušęs 24 įvarčius per 28 rungtynes. Jeigu kalbant apie debiutantus, dar ir Donatas Kazlauskas buvo pakviestas į komandą. Kažkai. Tačiau starto protokole šio futbolinko pavardės nėra. Na, jeigu prabilome apie atsarginių žaidėjus, tai paminėsiu, jog mūsų komandoje tarp atsarginių dar yra vartininkai Paulius Grybauskas ir Armantas Vitkauskas. Taip pat gynėjai Tomas Mikuckis ir Vytautas Andriškevičius bei Povilas Leimonas. Saugai Deividas Česnauskis, Nerijus Valskis, Gediminas Vičius ir Gratas Sirgedas. Ir polėjas Darvydas Šernas. Ir Lietuvos komandos ataka iki kolono kamuolys nenuskriejo. Razulis štai taip įsijungia į žaidimą. Aukštas, 1,90 cm ūgio šio ciklo rungtynės. Antradienį lietuviai užbaigs šį ciklą susitikimu su Bosnijos ir Hercegovinos komanda. Labai svarbios rungtynės Bosniams ir bus tikrai nelengva. Kolonas prie kampinio gairelės. Perdavimas į bados aikštelę, krušiuoja kamuolį Vaninas. Ivaškevičius vaiku suskubo dabar prie Ivaškevičiaus. Darpakovskis. Čia kamuolį iš užribio gražins lietuviai.
dar kartą. Teks pakartoti tą pačią procedūrą. Borovskis taip pat aktyvus buvo pirmajame kelnyje. Galono perdavimas, Kaliūnas. Ir kamalį nespėja, tačiau kamalį išmuša už aikštės ribų Fertovas. Nuo lietuvių kamalis atsidaro už aikštės ribų. Toks atsitiko sprendimas ir po to jau grubokai dabar stabdo Kęstutis Vaškevičius savo oponentą. Ir gali būti bus parodyta ir geltono kortelę Kęstučiui Vaškevičiui. Ir vis dėlto... Na taip... Deja, Kęstutis Ivaškevičius irgi užsidirba geltono kortelę. Jau trečias žaidėjas. Ivaškevičius, Panka ir Kalonas. Šiame epizode galima pateisinti Kęstučio Ivaškevičius veiksmus. Buvo bandom nutraukti greitą Latvijų kontrataką. Ir sakykime taip, tokia pražanga buvo. Galima buvo rodyti, galima buvo nerodyti geltono kortelę. Galbūt to yra tikėjusi Kęstutis Ivaškevičius. Štai taip. Pečius sužaidęs į varžovo korpusą ir sustabdęs greitą Latvijos kontrataką. Gorčas ilgai su kamuliu, siunčia į priekį. Rakelis suklaidina savo oponentą, sėkmingai žaidžia Rakelis ir likus porai žingsnių iki baudos aikštelės greunamas. Denisas Rakelis prašoko jis pro... Borovski ir jau komandos draugams. Teko gelbėti situaciją. Štai dar kada šis epizodas. Na, krito tarsi pakirstas Rakelis. Laimė, kad viskas atsitiko už baudos aikštelės ribų. Ziuzinas prie kamalio. Nelabai malonus epizodas. Galima ir pabandyti smūgiuoti į vartus. Galima pabandyti perduot kamuolį komandos draugams. Daug Latvių baudos aikštelėje. Tradiciškai grumtynės, kas susims geresnė, patogesnė pozicija. Ir pabando tiesiai vartus smūgiuoti Ziuzinas. Aišku, tikintis, kad galbūt kažkas iš komandos draugų arba net ir Lietuvos futbolininkų palies kamuolį ir šis pakeitęs kryptais skrijęs į vartus. Taip neatsitiko. Ir dabar jau žaidimas persikėlė prie Latvijos lygius vartų. Čia nesėkmingai žaidė Maksimenko. Tiesa, prie kamuolio nesuskumba Saulius Mikoliūnas. Spėja sugrįžti dabar jau gynybą Latvijos futbolininkai. 65 rungtynių minutė. Vilniuje, Lietuva, Latvija 1-0. Dar kada priminsiu, 8 minutė po kampinio Fiodoras Černychas. Pelnė kol kas vienintelį šių rungtynių įvartį. Kalonas. Vis smūgis nuo Latvijos rinktinės vartų. Ir vis dėlto lietė kamuolį. Taip atrodo, sprendžiant iš visko lietė kamuolį Latvijos rinktinės futbolininkas. Ir Andris Vaninas vėl rikiuoja savo komandos gynybinius įtvirtinimus prie vartų. O Mindaugas Kalonas tradiciškai ir iš vienos ir iš kitos pusės smūgiuoja nuo kampinio gairelės. Šį kartą nepavyko. Aštriai perduot kamuolį baudos aikštelę. Vaninas. O tai tarpo keitimą jau ruošia ir Latvijai. Aikštėje netrukus turėtume pamatyti Ivaną Lukjanovą. Minėjau šį žaidėją. 26 metai šiam futbolininkui. Jeigu taip galima sakyti, karjerą pradėjo Lietuvoje, Šiaulių klube. Dabar rungtyniauja Rusijoje. Tai yra atakuojantis saugas. Vaikas abejonės kitai turbūt negalėjo. O tai tarpo dabar lietuvių kontrataka. Kalona su kamaliu. Ir tikrai dabar ne patį geriausią variantą pasirinko Kalonas. Tiesa, kitas dalykas, kad ir komandos draugai buvo uždengti, o to tarpu prašo keitimo. Lietuvos rinktinės vienas iš žaidėjų, kas Fiodoras Černychas, atrodo, negali tęsti rungtynių. O to tarpu palieka aikštė 10 numeris Denisas Rakelis ir vietoj jo Ivanas Lukjanovas, 26 metų futbolininkas, kaip jau sakiau. Nuo šio sezono rungtyniaujantis Volgogrado Rotoriaus klube Rusijos antrajame divizione. Prieš tai žaidė Astrachanės Volgariaus klube. Tai kita Rusijos antrojo diviziono komanda.
Zaporožės Metalurgas, Gdansko Lechija, 3 sezonai Skonto, o 2008 metais Ivanas Lukjanovas žaidė Šiaulių klube. Tiesa, Latvijos rinktinės tikrai nėra debutantas, žaidžiau 15-osios rungtynės. Galima žaisti, arbitro rodo jog be pražangos buvo atimtas kamuolys. Taigi po vieną keitimą atliko treneriai. Nėra jau aikštėje Deivido Matulevičiaus, kurį pakeitė 11 numeris Razulis. Ir vieną keitimą atliko ir Latvijos treneriai, bet ir Geniso Rakelio aikštėje pasirodė Ivanas Lukjanovas, tuo tarpu Lietuvos komandos laika pavojingas epizodas, smūgis į vartus ir 2-0. 2-0, Lietuvos rinktinė pirmauja. O komandos draugai atrodo sveikina Saulių Mikoliūną. Būtent Saulius Mikoliūnas siunčia kamuolį į vartus. 68 arba 67 rungtynių minutė. Pražiopsojo šį epizodą Latvijos futbolininkai. Nespėjo sugrįžti į gynybą, lietuviai turėdami kiekybinę persvarą, puikiai ją išnaudojo. Antras smūgiuodamas į vartus dar susižeidė Saulius Mikoliūnas, jau ne pirmą kartą jis griebėsi už šios kojos. Už dešinės kojos buvo epizodas ir pirmajame kelnyje, vienu metu net buvo palikęs aikštę. Čia dar kartą šis epizodas ir vėl puikiai viską padarė jaunasis Fiodoras Černychas. Pamatė, jog visiškai laisvas yra Saulius Mikoliūnas, perdavė kamuolį, o toliau, kaip ir futbolininkai sako, technikos reikalas. Ir Saulius Mikoliūnas 68 minutė siunčia kamuolį į vartus. 2-0 Lietuvos rinktinė pirmauja, galima, aišku, šiek tiek lengviau atsikvėpti, nors žaisti laiko lieka daug. Na ir matome, kokie gili praraja, kokie dobė Latvijos rinktinės gynyboje. Čia tomis progomis dar reikia pasinaudoti ir puikiai tikrai šiame epizode sužaidė Fiodoras Černychas. Taigi puikios rungtynės šiam jaunajam futbolininkui. Gaila, aišku, jog atrodo vėl reikia suteikti pagalbą Mikoliūnai, o matėme epizodą prieš tai tarsi ir prašė jau keitimo ir Fiodoras Černychas. 8 minutė Fiodoras Černychas 1-0, 68 minutė Saulius Mikoliūnas 2-0. Mikoliūnas, kuris jau sužaidė Lietuvos rinktinės sudėtyje beveik 60 rungtynių, pasižymė 4 kartą, vilkėdamas nacionalinės rinktinės marškinėlius. Na, pažiūrėsime, ar šis įvartis taps savotišku knockdownu Latvijos komandai. Grįžta į aikštę Saulius Mikoliūnas, neaišku, ar ilgam. Vaninas. Kairiame krašte įsitaisė Lukjanovas, pakeitęs Rakelį. Na, panašiai toje pozicijoje žaidė ir Rakelis. Razulio vieta aiški. Pakeitė Deivido Matulevičių. Lietuvos rinktinės vidurio puolėjai, jeigu taip galime pasakyti. Ir būtent toje pozicijoje žaidžia ir Razulis. Panka. Kalonas vienu lietimu Černychui. Valskis. Kakeis Saulių Mikoliūną. Ir Tadas Kijenskas. Taip, dabar galima palaikyti kamuolį ir netgi reikia palaikyti kamuolį, ką kol kas sėkmingai ir daro Lietuvos futbolininkai. Kęstutis Ivaškevičius, Panka, Marius Žaliukas, Kolonas. Ir jau stengiasi privers pabėgioti Latvijos futbolininkus ir taip juos dar labiau išsekinti. Fiodoras Černychas. Ir atrodo, bent jau nekėlė kol kas vėliavėlės linijos arbitras Lukjanovas. Vaizanas išties viduryje į dešinę siunčia kamuolį, ten Gabovas. Ir Gabovo perdavimas į priekį.
Ten Šabala, tačiau iki jo kamuolys nenuskrieja. Vėl Šabala dabar kovoja dėl kamuolio ir priverčia Lietuvos futbolininkus pasiųsti kamuolį už aikštės ribų. Keitimas. Valskis netrukus pasirodys aikštėje, jau minėjau šį futbolininką. Ne, vis dėlto vietoje Fiodoro Černyko pasirodo aikštėje Nerijus Valskis. Na taip, pagal poziciją, aišku, Valskis būtent tinkamas pakeisti Černyką. Na, buvo paprastų minčių, kad galbūt negali tas jau rungtynių Saulius Mikoliūnas. Na, šiaip dažnai kalbame apie Saulių Mikoliūną, jo dažnai ne visoms rungtynėms pakanka šiam žaidėjui fizinės ištvermės. Tačiau Fiodoras Černykas, tikrai puikios rungtynės jaunajam futbolininkui. Dar kartą priminsiu, įvartis ir rezultatyvus perdavimas. Puikiai tame epizode perskaitė žaidimą Fiodoras Černykas, kai atidavė kamuolį Sauliui Mikoliūnui. Na ir gražus įvartis buvo ir paties Černyko. Na, o tuo tarpu dar vienas keitimas. Gabovas palieka aikštę ir vietojo pasirodo Andrejus Kovaliovas. Gynėja keičia saugas. Taip kitų variantų Latvija neturi. Andrejus Kovaliovas, 24 metų Rygos, atsiprašau, Daugpilio Daugavos žaidėjas. Nu, kalbant apie Nerijų Valskį, kuris pakeitė Fiodorą Černyką, jau sakiau, 26 metai šio futbolininko rungtyniauja nuo praeito sezono Marijampolės Sūduvos komandoje saugas, tačiau jis yra rezultatyviausias A lygos žaidėjas. 24 įvarčiai per 28 rungtynes. Pernai metais dar pabandė parungtyniauti Minsko klubą, prieš tai buvo Liepojos Metalurgas, dar anksčiau Šilutė ir Kauno FBK. Ir tai yra debiutinės Nerijaus Valskio rungtynės Lietuvos nacionalinėje komandoje. Taigi po du keitimus jau atliko abiejų komandų treneriai. Minėjo, jog Lietuvos futbolininkai paskutinėsias atrankos ciklo rungtynes žais antradienį namie su Bosnijos ir Hercegovinos komanda. Latvijai grįžta atgal į Rygą ir ten susitiks su Slovakais. Ir tarp kitko, Latvijai būtent gali ir padėti mūsų komandai užimti trečią vietą, aišku, tam reikia ir Lietuvos rinktinės pastangų. Lietuviams tada ne tik reikia įveikti šiandien Latvijos komandą, tačiau dar reikia ir, kad Latvija veiktų Slovakiją. Ir dar vieneriuose paskutinio turo rungtynėse Graikija sutinka su Liechtensteinu namie. O tuo tarpu dabar galėjo būti pavojinga Lietuvos rinktinės ataka, deja, jos išnaudoti nepavyko ir netrukus dar vienas keitimas Lietuvos rinktinėje. Paskutinysis Gratas Sirgedas, jaunas 18 metų futbolininkas pasirodys aikštėje, puikiai rungtyniavęs 19-mečių Europos čempionate, kuris šiais metais vyko Lietuvoje. Pasirašęs kol kas tiesa trumpalaikė sutartį su Vokietijoje Stuttgarto klubu, rungtyniauja šio klubo jaunimo komandoje. Na, negalima sakyti, kad tai jo debiutas nacionalinio komandoje, tiesa vos keletą sekundžių. Buvo pasirodęs aikštėje Gratas Sirgedas, daug kas tada netgi pyko ant tuomet dar rinktinė treniravosio Čiabos Laslos, bet na, tai buvo savotiškas galbūt net ir pasityčiamas žaidėjo vos keletų sekundžių. Tada pasirodė aikštėje Gratas Sirgedas per su Liechtensteinu, dabar turi apie 20 minučių. Ir Saulių Mikoliūną keičia Gratas Sirgedas. Na, Saulius Mikoliūnas taip pat. Tikrai neblogos rungtynės. Aktyviai žaidė Saulius Mikoliūnas. Na, o viską, aišku, galutinai užtvirtina jo pelnytas įvartis. Štai dar kartą šis epizodas. Fiodoro Černycho perdavimas Sauliui Mikoliūnui ir kamuolys Latvijų vartų tinkle. Jie buvo įvarčių į Latvijos rinktinę vartus autoriai jau ant atsarginį žaidėjų suolelio. Ir Fiodoras Černykas, ir Saulius Mikoliūnas. Trečią keitimą daro ir Latvijai, nieko nelaukdami. Eduardas Višniakovas pasirodo aikštėje, keičia Marių Verpakovskį. 10 metų jaunesnis Eduardas Višniakovas, 33 metai Marių Verpakovskį, kuris palieka aikštę, ir Eduardas Višniakovas, 23 metų futbolininkas. Šiemet pradėjęs
žaisti Lodzės Vidzevo klube ir pradėjo labai įspūdingai. Vienu metu net buvo rezultatyviausias ekstraklasės žaidėjas. Per 10 rungtynių 6 įvarčius yra įmušęs Eduardas Višniakovas. Prieš tai porą sezonų jis praleido Karagandos Šachtiorio klube, kuriame priminsiu žaidžia ir lietuvis Gediminas Vičius, kuris yra čia tarp atsarginių žaidėjų. Aikštėje mes jo nepamatysime. Dar prieš tai iki 2012 metų Eduardas Višniakovas žaidė Ventspilio klube. Ir kaip ir Valskiui, Eduardui Višniakovui, tai yra debiutinės rungtynės nacionalinėje komandoje. Taigi viskas, keitimų daugiau nebus, abu treneriai. Tiek Igoris Pankratyvas, tiek ir Pakrič naudojo visus keitimus, o dabar griebės už galvos Latvijos rinktinės žaidėjai, reikalaudami 11 metrų baudinio. Įdomu būtų pasižiūrėti dar kartą šį epizodą. Atrodo taip, dabar jį mes ir matome. Štai čia stabdo kamulį tik aikštėje pasirodęs futbolininkas. Neseniai tik čia pasirodęs Andrejus Kovaliovas. A, ne, bet pasabėjau, nes 11 metrų baudinio ten nebuvo. Šiek tiek vietė rankomis švelniai prisilietė prie varžovo rankomis Lietuvos futbolininkas. Tačiau, na, esant rezultatui 3-0 galbūt. Ir galima buvo, arbitras ir galėjo susigundyti, paskirti 11 metrų baudinį. Dabar beigas abejo, nes pats arbitras supranta, jog įvartis Lietuvos rinktinės vartus kardinaliai gali pakeisti situaciją. Ir tokioje labai labai abejotinė situacijoje nesiryžo to daryti, o dabar pavojingas epizodas. Ir ką dabar? Dabar kampinis, tik kampinis. O Eduardas Višniakovas. Ir vėlgi, be pražangos, Tadas Kijanskas puikiai dabar susitvarko. Jau tie Latvijų išpuliai, aišku, nelabai malonus. Reikia šiek tiek nuraminti žaidimą. O idealus variantas, aišku, dar vienas įvartis į Latvijų vartus. Lietuvos futbolininkai su kamuoliu. Valskis. O po to kamuolys jau atsidarė už aikštės ribų. Nerijus Valskis mūsų ekranuose. Maksimenko. Latviai žaidžia dabar trimis gynėjais. Priminsiu, jog Gabovo jie į žaidimą išėmė. O po to aikštėje pasirodydavo tik saugai arba polėjai. Lieka trys gynėjai. Dabar matau, jog Bulvytis pasitraukė į dešinį kraštą. Viduryje liko Gorkšas ir kitame krašte Maksimenko. Taip šiek tiek suaktyvėjo Latvijos žaidimas, tačiau labai pavojingų epizodų Latviams sukurti prie Lietuvos rinktinės vartų kol kas nepavyksta. Gorkšas. Tertavas. Prašo ramiau dabar žaisti savo futbolininkų Igoris Pankratyvas. Kuriam tai debiutas Lietuvos nacionalinės rinktinės vyriausiojo trenerio pareigose. Taip jis buvo trenerių štabe kartu su Čeba Lasla. Kaip nacionalinės rinktinės treneris Igoris Pankratyvas debiutuoja būtent šiose rungtynėse. Ir kol kas debiutas klostosi labai sėkmingai. Kalonas dabar susirgė du sužaidinę labai sėkmingai. Jau tarima kamuolį lietuviai. Į kraštą čia Valskis. Jam iš nugaros išbėgo Borovskis. Galbūt čia tiek paskubėjo Valskis. Galėjo perduoti kamuolį ir Borovskiai. Tarpa pasirinko kitą variantą, kitą pusę. Pasiuntė kamuolį, ten perdavimas buvo netikslus ir Latvijai perima kamuolį. Gorkšas. Jau ir gynėjai eina į priekį. Laiko lieka vis mažiau. 10 minučių ir tiek, kiek pradės arbitras, lieka iki rungtynių pabaigos. Latviai priversti rizikuoti. Siekdami išgelbėti šias rungtynės, jie pralaimi rezultatų 0-2. 8 ir 68 minutę. Fedoras Černykas ir Saulius Mikoliūnas pelnė po įvartį šiose rungtynėse. Kolonas.
Sirgedas. Dabar nespurtavo. Tikėjusi, jog Razulė. Latvijos atsakas. Perdavimas jau tos aikštelė. Išmuša Lietuvių kamuolį iš ten. Visiškai laisvas dešinysis kraštas. Čia ir Borovskis jau seniai prašo kamuolio. Visa prasižengia Latvijai. Netisus Kovaliovas. Dar kartas tik šis epizodas. Žaliukas. Bielvalskis tarsi į sieną atsitrenkė į Maksimenko ir reikia skubiai grįžti atgal. Razulis praranda kamuolį. Kukienovas. Kolonas. Varžovų daug, tačiau galima. Galima kažką tai sukurti šiame epizode. Kolonas. Puikus perdavimas ir smūgis į vartus. Pakėlęs rankas sugebėjo pasiekti kamuolį. Epizodas buvo pavojingas ir galima buvo jau galtinai išspręsti. Tokių epizodų gali būti ir daugiau. Kaip jau sakiau, Latvijai rizikuoja, jie yra priversti rizikuoti. Belieka tos progas 4 kartus. Su Latvijai žaidžiam 56 kartą. Na ir jeigu kalbėsime apie oficialias rungtynės, dar senais labai įsigoje laimėjo namie su lygiosiomis. Nu, tarp kitko Vilniuje lietuviai su Latvijais paskutinį kartą žaidė 1000. Galime atsiminti, kaip lietuviams sekdavosi ir kitose atrankos cikluose. Buvo visko. Buvo ir gana sėkmingo atrankos ciklų, buvo ir labai nesėkmingų. 1000 vyresnės kartos ir galiai. Lietuvos komandos ataka, Kolonas su kamuoliu, iš atraus kampo bandė smūgiuoti pats. Gal galima buvo padaryti ir perduoti kamuolį komandos draugams. Kolonas nutarė smūgiuoti pats. Lietuviams reikėjo pergalės tose rungtynėse, deja, pergalės iškovoti tada nepavyko ir lietuviai prarado galimybę pakovoti dėl antrosios vietos grupėje ir dėl patekimo į pasaulio čempionato atrankos turnyre. Trečioji vieta po Rumunijos ir Airijos. 2002 metų pasaulio čempionatas pas nesėkmingiausias ir netgi kažkuria prasme gėdingiausias. 5 komandų grupėje, tada lietuviai užėmė vos 2 taškus, surinko vos 2 taškus ir liko 5. Pirmie buvo italai, po to rumūnai, gruzinai ir vengrai. O lietuviai surinko vos 2 taškus, liko 5. 2006 metų pasaulio čempionatas, lietuviai buvo 5 6 komandų grupėje, aplenkėme tik San Mariną. Serbija ir Juodkalinėje buvo 1, Ispanai 2, Bosnija ir Hercegovina 3, Belgai 4, lietuviai buvo 5. Visokio aplenkė San Mariną ir 2010 metų atranka Lietuva užėmė 4 vietą 6 komandų grupėje. Serbai, prancūzai ir austrai mus aplenkė, o už nugaros tada liko Rumunija ir Farerų salos. Lietuviai iškovojo pergalę šiose rungtynėse 2 kartą atrankos varžybose užimtų 4 vietą. Nors yra teorinių galimybių taip pasakau užimti dar ir net ir 3. Sudrasnė pamažu jaunasis Irgedas. Dar vienas jo bandymas perduoti kamuolį Razuliui. 18 metų. Šiam futbolininkui labai norėtųsi, kad pavyktų jomis įtvirtinti Vokietijoje Štutgarto klube. Na, nebūtinai Štutgarto klube, tačiau rimtame klube. Ir kad tas blikstelėjimas, kuris įvyko Europos 19-mečių čempionate, nebūtų trumpalaikis. Kas nieko pavojingo prie mūsų vartų faktiškai antrajame kelnyje ir nesukūrė. Lietuviai įmušė antrąjį vartį ir turėjo galimybę kontratakuoti. Tiesa, tai dabar tik Sirgedas siūlo savo paslaugas, vis dėlto nutarė gražinti kamuolį atgal. Valskis buvo trumpų stabdymų. Taigi mažiau nei 4 minutės iki šių rungtynių pabaigos. Lietuviai pirmauja. Priskirkime dalį nuopelnų ir Mindaugui Kolonui. Būtent Mindaugas Kolonas smūgiavo kampinio gerelės, kai įvartį pelnė Fedoras Černychas. Kalbant apie kitas rungtynes, trumpai. Belgija, Kroatija 2-0, belgai pirmauja, žaisdami svečiuose, ten 61 minutė. Armėnai namie laimėjo prieš Bulgariją 2-1. Prasidėjo Farerų salų ir Kazakstano atsakas, Latvijai uždirba kampinį.
Moldova 2-0 pirmauja prieš San Mariną, 61 minutė ir kol kas tiek. Ir kaip jau minėjau, vienas diena šiandien mums prasidėjo galbūt ir nelabai sėkmingai Lietuvos 21 metų. Lengvai sugauna kamuolį vartininkas ir 2 minutės lieka iki rungtynių pabaigos. Net apie 7-8 tūkstančius, po to buvo kalbama, kad tarsi ir bilietų Bosnijai gaus apie 3-4 tūkstančius. Kaip tai būtų? Užbaigs atrankos ciklą Lietuviai labai su tomis rungtynėmis, su savo grupės lyderiais. Bosniams žudbūt bus reikalinga pergalė tose rungtynėse, nes jie ir tą sutrukdyt pabandys padaryti Lietuvos rinktinė. Šiandien tikėkime sėkmingai užbaigsiant ir viskuriam tai debiutas Lietuvos rinktinėje. Ne iš karto galbūt vietą aikštėje rado ir Razulis, tačiau progų buvo jas rinktinės. O kol kas, ko gero, pasidžiaukime tikrai neblogų šiandien pademonstruotų Lietuvos rinktinės žaidimu. Ir belieka tikėtis, jog tikrai neprasčiau lietuviai žais ir per ryštą ir gražų futbolą, manau, tai bus irgi nuopelnas. O šiandien, kaip jau sakiau, pasidžiaukime šią pergalę. Lietuva-Latvija 2-0. Ir susitiksime antradienį Kaune, kai lietuviai baigs šią atrankos ciklą rungtynėmis su savo grupės lyderiais Bosnijos ir Hercegovinos futbolininkais. O šį vakarą aš jau atsisveikinu su jumis. Iki. Gero vakaro.